Liko dar viena. Tam nepatinka ir pabėgo jisai iš to baseino. Dabar varo čia kažkur. Šitam sunku iš. Lenda atgal. Šitas va pasislėpė. Neša muilą iš mano baseino visi. Liepa. Per akmenį, per visur vargšutis nenori tokiam baseine gyventi. Kažkoks nelinksmas labai jisai. Nešiu šį padėsiu į pavėsį. Bet čia biškai va kur vandens, va čia va dar. Va čia padėsiu, padėsiu, padėsiu. Ta, pala, pala, pala. Va kur dėlėsiu. Nelabai linksma.